Proto Pemza. Fascinuojantis šašų pasaulis, jo. Blamo, tai vat gyveni šašų ir... Šašų pasaulyje. Šašų pasaulyje. Rubrika remia, tepalas nuo šašų, antišašas. Čipsai. Šašų skonį. Traškus. Ant tavo odos. Užkandžiai prie laus, o taip pat ir pabarstukui ant jūsų makaronų. O šiems šventėms ypatingai su plaukeliais. Nustebink visus. Sveiki gyvi mūsų pervertukai ir pervertukės. Jūs įsijungiate podcastą Proto Pemza. Savo mokslį jūsų ausų speleologijos entuziastai. Kas yra speleologija? Mokslas, kuris tyrinėja urvus. Ok. Baik vaizduotę, baik. Būtent. Nutolęs cielus 7 km nuo lietuviškojo Agurkių kaimo Lenkijoje, savoji ahoj hoj jums siunčia ne žalias, tačiau briliantas Tomas. Ahoj hoj. Viso labo už 163 km nuo dailiausiai užvadinto Lietuvos kaimo, Dženčialaukas, sodrų džambo jums pučia, nors prie žaizdos dėk Aivaras. Džambo. Saldžiausia šiandienos labas, įsitaisęs 117 km nuo Piktagalių kaimo, jums dovanoja medus išvargusiai gerkliai Povilas. Labas. Na ir jei dar nesupratote, tai visiškai paprasta. Buongiorno, jums tariu aš, Basic Bitch Vilius. Ei, už basic bitch blogiau yra bottom bitch. Tai tu dar turi kur. Jo, kastis. Ačiū Dievui, kad pats savęs taip nesusimenkinau. Prie... Apgynė Povilas, jis žino tą visą terminologiją. Taip, taip, bottom bitch, bottom dollar. 20-ojo amžiaus fetišas pramoniniams žmonių skerdynėms padovanoja mums ištisą paletę damoklo durklų. Atsitiktinumo ir retais atvejais kompetencijos dėka moderni civilizacija neišsitaškė savo smegenų. Kol kas. Šiandien jums papasakosime, kas nutinka, kai viena žiauriausių žmonijos išradimų modernų biologinį ginklą valdo neatsakingi atgrubnagiai. 1979 metų balandį Jekaterinburge, tuo metu vadintame Sverdlovsku, į orą pateko juodligė 836 ir į juodą skreplių želeplaučius pavertė triženkliam skaičių miesto gyventojų. Vienas didžiausių žinomų bioginklo nuotėkių žmonijos istorijoje neretai vadinamas biologiniu Černobiliu ir tikrai neveltui. Aplaidumu, nusikalstamu slaptumu ir prarastomis gyvybėmis šis įvykis pripetęs katastrofai ne kiek nenusileidžia. Ir čia 100 000 aukų išvengti pavyko tik per milimetrinį Marytės plauką. Ačiū Marytei. Ačiū. Eilinį kartą. Eilinį kartą. Ar Marytei. Iš kur tas plaukas buvo? Speleologai gal pasakytų. Jo, kaip... Gal mūsų speleologijos entuziastų klubo pirmininkas iš Punsko Tomas galėtų atsakyti į šitą klausimą. Spellmaster. Ei, aš atvušinėjau klausimus. Nenaudok mano taktikos prieš mane. Šiaip linkiu visiems, kad Marytė nenupliktų, nes tada... tada žmonijai bus viskas. Viskas tada. Pasidaro mažų pertrauką prieš epizodą. Jo, davai, gerai. Taip, užsiknisau šią savaitę. Kas buvo? Ai, nu, žodžiu, ruošiuosi pirkt mašiną. Tai skaitau valandoms skelbimus ir vapšė nieko nesuprantu. Ten pasperė kupus, 95 Audi su 8000 rida ir... Ar žinojote, kad Car Vertical ataskaita gali parodyti, ar automobilis praeityje patyrė avariją? Ar jo odometras buvo atsuktas? O gal galim be reklamos? Aš ir normalaus klausimo paklausiu. Ne, ne, bet gerai sako, jis draugelis ten dirbo, tai pasakė, kad pagal jų tyrimus realiai kas šeštą naudotą mašiną rimtą avariją turėjus yra. O mes dar mokam, pavyzdžiui, šis bendrauti tiesiog kaip normalų žmonės be reklamos? Nu tai, Pavlai, tai mes tau kaip žmonės ir sakom. Car Vertical surenka duomenis iš įvairių nacionalinių registrų, draudimo bendrovių, automobilių gamintojų ir kitų šaltinių, o tau pateikia iščiustytą ataskaitą apie automobilį. Ataskaita netgi parodys, ar automobilis buvo pavogtas ir kokia jų įranga. Gal neatrasi nuotraukas vaizduojančias, kaip automobilis atrodė po avarijos ar sutvarkytas? Aš mašinos noriu, o ne PDF-o. Ei, jei nori pasitikėti per ekupų, tai davai, kodėlgi ne. Bet, jei nenori, kad apgautų, pasiimk ataskaitą ir sužinok, ar pardavimas skelbime tikrai parašyta visa tiesa, žiūno kainos ir nusimesi kelias kupiūras. Aš Nepasitikėk per ekupų kukų. Eik į carvertical.lt, užsisakyk ataskaitą ir panaudojęs kodą PEMZA. Gausi milžinišką 30% nuolaidą. Wow, 30%?
30%. 30%. 30%. Carvertical.lt. Užsisakyk ataskaitą su kodu PEMZA ir gauk 30% nuolaidą. Bet aš tikrai panaudosiu. Taip, aš tikrai panaudosiu. Panaudok ir tu. Gerai, grįžkim į epizodą. Prieš leidžiantis į pasakojimą keliam bokalo šaltiniams. Greta internete sužvejotos medžiagos tyrinėjimams padėjo Kanato Alibekovo knyga apie sovietų biologinio ginklo programą Biohazard. Po Sovietų Sąjungos griūties Kenu Alibeko pasivadinęs mokslininkas buvo vienas iš sovietų bioginklo programos vadovų, todėl jo veikalas yra aukso vertės šaltinis bioginklų tyrimų žanre. Remiausi ir Žanos Gilem knyga The Investigation of a Deadly Outbreak, o Gilem kartu su Harvardo mikrobiologu Matthew Meselsonu juodligės protrūkį tyrė nuvykę į Rusiją iš kart po Sovietų Sąjungos griūties. Na, o viskas surišti padėjo Miltono Leitenbergo, Raimondo Zilinsko ir Jenso Kuno veikalas The Soviet Biological Weapons Program – A History. Toks faktoidas paraštėms, kad lietuvių kilmės mikrobiologas Raimond Zilinskas arba Raimundas Žilinskas yra laikomas bene geriausių bioginklo tyrėjų ant visos žemelės. Ir na, jis tik prieš 4 metus pasitraukė iš gyvųjų tarpo. Be lietuvių piršto neapsiaisi. Taip, niekaip. Giliai į biologinio ginklo panaudojimo detalės čia nesileisime. Ne todėl, kad neįdomu, o todėl, kad bioginklo istoriją galėsite išgirsti 31-ame idėjų komposto epizode, žaismingai pavadintame Skriejantys lavonai ir kiti žmonijos nuotykiai. Idėjų komposto PEMZ užduodamo klausimo epizodai bei kitoks tik jums kuriamas turinys prieinamas mūsų kontribyrėmėjams. Startinis paketas už viso labo 3,50 € per mėnesį arba tiek pat, kiek kaštuoja 125 gramai fasuotų gervogių. Kviečiame prisijungti. Tai pradžiai, kolegos, turiu jums tokį klausimą. Kaip manot, kokio velnio turint viską naikinantį atominį ginklą iš vis reikalingas toks brodas kaip bioginklas? O nėra, kad slapčiau tai gali daryti ir truputį, norėjau sakyti, švariau. Masiškai sunaikinti didelės grupės žmonių, slapčiau, nežinau. Nu, daugiau, kaip sakant, reginys geresnis kažkuria prasme. For spectacle. Nes, jo, jeigu tu nori, kad tavo priešai ne tik tai mirtų, bet ir kankintųsi, beprotiškai mirdami, tai turbūt bus tavo weapon of choice. Turi būti ypatingo šlykštumo veikėjas, kad norėtum šito. Mhm. Man atrodo, dėl to, kad kaimynas turi. Aš ir noriu. Jo, čia yra irgi argumentas, kad jeigu, na, jeigu priešas turi biologinį ginklą, tai might as well ir man turėt. Bet greta šitos logikos yra dar vienas argumentas, kurį teko perskaityti, tai kad skirtinginį, pavyzdžiui, atominę bombą, biologinis ginklas leidžia sunaikinti priešo pajėgumus, nesunaikinant infrastruktūros. Va, aš tą turėjau menį švariau, kad tiesiog žmonės išluojo, bet nėra tos destrukcijos didžiulės. Taip, tai kitaip tariant, išluoji miestą, atini ir pasiemi visą miestą, lavonus į šoną ir gali teoriškai bent jau naudoti tą miestą savo reikmė. Bet man toks ir kilo klausimas, pavyzdžiui, užneši maro. Nes su tavo minėtom katapultom tam pavadinime, aš nežinau, kas tai bus, aišku, bet užneši marą, tai ko tu tikiesi, kada tu galėsi jau tenai ateiti? Labai, Paul, geras klausimas, nes vienas iš biologinio ginklo pasirinkimo dėmenų yra teisingai pasirinkti ligą, kad galėtum perimti infrastruktūrą ir nesukeltum tokios epidemijos, kuri tau grįžtų bumerangu. Tai tam, kad tą pasiekti, itin greit ir lengvai plintančias ligos nelabai tinka. Todėl koks buboninis maras ar net šustresnė koronaviruso versija nebūtų geras pasirinkimas. Dar būtų gerai, kad sukeltas susirgymas veiktų ribotą laiką, o pagaminti ir sandėliuoti ligos sukelėje nebūtų per daug sudėtinga. Ir čia pasigirsta fanfaros ir į sceną įžengia Bacillus anthracis. Juodligė, tobula liga paversti ginklu. Ar čia tavo nuomonė dėl to, ar tu dėl to, kada galima ateiti į... Yra ribotas kiekis ligų, iš kurių galima rinktis, kad jos būtų efektyvas. Tai pavyzdžiui, jeigu tu pasimsi ligą, kuri žiauriai greitai plinta iš žmogaus žmogui, tai bus labai sunku sukontroliuoti epidemiją, na, nepaverčiant jos pasaulinę epidemiją. Net jeigu tu kažkokiu būdu turėtum, sakykime, vakciną ar na, priešnodį kažkokį, jeigu paleidi ligą dėlės populiacijos, ji mutuos per laiką ir ta tavo vakcina pasidarys praktiškai nieko verta per tam tikrą laiką. Eiti geriausia kontrataka, kai tau paleidžia biologinį ginklą yra tiesiog bėgti atgal pas priešą. Realiai jo, ta prasme, jeigu jau žudom visus, tai tokiu, tokiu atveju. Juoduoji ir gotta go. Tai
Juodligė yra labai, labai sena liga, skaičiuojanti per 15 tūkstančių metų. Net vietiniai Amerikos gyventojai ją žinojo dar iki pirmojo kontakto su europiečiais. Pagrindinis juodligės šaltinis gamtoje – žolė rupšnojantis gyvuliai. Taip yra todėl, kad liga sukelia dirvoje hibernuojančios juodligės sporos. Vos tik patekusios ant kūno, jos nubunda ir transformuojasi į bakterijas. Patekę į organizmą ligos sukeliai dauginasi, taip gamindami žinduoliams itin kenksmingus toksinus. Daugiausia žalos kūnai padaro būtent toksinai, o ne pačios bakterijos. Todėl ligai įsibėgėjus antibiotikų nauda mažėja, nes net ir nužudžius tas bakterijos jų pagaminti toksinai lieka. Progresuoja juodligė labai greitai. Po poros dienų nuo užsikrėtimo kūno vietoje turėjusiojo kontakto su bakterijos sporomis atsiranda raudono dėmė, kuri virsta pūliu. Šiam pratrūkus žaizda pasidengia juodu, anglį primenančiu šašu, pro kurį ima sunktis limfa ir kraujas. Išvarvėjusiose skysčiuose pilna naujai gimusių bakterijų, kurios patekusios ant žemės vėl sugrįžta į sporos pavidalą ir laukia naujų aukų. Labai prasta vieta susijaudinti. Tikiuosi, tai nieko nepažadins manyje. Bent du mūsų klausytojai šiuo metu turi labai nepatogų baunerį. Kodėl? Ei, mirtingumas didesnis statistiškai negu susijaudinti žmonių beklausant to. Jau ką mes neteisam, mes visus jūs palaikom. Lauko sąlygomis sporos gali išgyventi kelis dešimtmečius, o laboratorijose ir 100 metų. Plitimas per sporas reiškia, kad žmogus juodligiai yra vieta daugintis ir pati bakterija yra labai suinteresuota savo nešiotojo mirtimi. Bet ar jeigu aš, tarkim, gloščiau karvę, paprastai gloščiau. Jeigu ant tavo penio buvo žaizdų porlai, leisk išbėgti įvykiam už akį. Mano Kadyrovo kardas suteptas. Kadyrovas jo. Kadyrovo kardas. Kardyrovas. Bet čia būtinai tas, kurį kažką, kas tavo kalba nekalba kišė ir greičiausiai jau kalba. Kardyrovas. Tai jeigu aš tiesiog kaip draugas paglosčiau karvę. Ir jinai buvo parupšnojusi žolės, kuri lietėsi prie žemės, kur buvo juodligės, kad iš kur atėjo jinai į tą žemę. Ir aš užsikrėčiau juodligę. Iššoko dalykai, kurie turėjo iššokti, aš pajudavau. Praėjo kažkiek tai laiko, aš greičiausiai pasimiriau, taip man reikia, ir ar aš vis dar esu nešiotojas? Tos sporos yra tavyje, jo, tai tarkim tavo kūnas puo kartu su sporomis. O tai kaip tada atsikratyti manęs reiktų, kad aš jau nebebūčiau grėsmė? Deginti. Taip. O, karvutis gaila. Klasika ta. Nekalbėkim karvės gaila. Tai būtent juodligės sporų atsparumas ir yra vienas pavojingiausių ligos bruožų. Epidemijos neretai kildavo dėl to, senovėje turiuomenį, kad nežinant, buvo atkasami kelių dešimtmečių senumo gyvulių kapinynai, kuriuose ainiai slėpė ankstesnės epidemijos aukas. Nelyg per siaubo filmą, košmaras iš senovės tokiu būdu prikeliamas naujam gyvenimui. Kam atkasdinėt lavonus gyvūnų? Netyčia, nes nepažymėdavo vietų, kuriuose būdavo palaidoti juodligė sergantis gyvuliai, praeidavo 20, 30, 40 metų, atkasa tą pačią vietą, nes, nežinau, namą stato ar dar ką nors, ir paleidžia juodligę iš naujo. Buboninis bad luck Brian. Taip, tai čia jos yra labai hardcore principas. Tai spėčiau, kad juodligė gyva tiek ilgai būtent dėl to, kad jis sugeba nenumirti, o pasiversi į labai ilgai galinčią išbūti sporą ir išlaukti savo to momentuko ir grįžti ir žudyti. Įsivaizduojat, kai kur nors kaime vyras norėjo išsikast tvenkinį ir žmona aiškina, kad nekask. Ir jis iškasa ir... Šašai. Ir šašai. Sakiau, nekask. Visas kaimas miršta, 100 kilometrų spindulių viskas krenta. Sakiau, nekask. Jo, čia gal irgi nepaminėjau, bet šašų dydis yra labai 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 įvairus. Tai gali būti nuo 1 centimetro iki 7-8 centimetrų. Tai, tarkim, teko matyti nuotrauką ir jums buvo įkėlęs kolegos tą nuostabų šašelį uždenginti visą sprandą realiai. Įdomus faktas apie šašus. Šašai atsiranda iš fibroplastų, kurie gyvena vidutiniškai apie 2 mėnesius. Ir fibroplastai yra gaminami pačioj palčioj saldžiausioj ir skaniausioj kaulo daly – čulpuose. Iš esmės juodligės tipai yra 3.
odos, skrandžio ir plaučių. Kiekvienos versijos mirtingumas labai skiriasi, nes minėtieji sultingieji šašai formuojasi toje kūno vietoje, kur sporos prisikėlė iš numirusiųjų. Pavyzdžiui, odos juodligė yra dažniausiai pasitaikanti ir mažiausiai pavojinga. Negydant, odos juodligės mirtingumas maždaug kaip rusiškos ruletės partijoje ir siekia apie 20%. Jei sporos į kūną pateko per skrandį, pavyzdžiui, suvalgius užkrėsto gyvulio mėsos, atsargiai su tais burgeriais, mirtingumas šokteli į tokius neypatingai jaukius 25-75% mirtingumo rėmus. Žirklės tokios neblogos. Pakankamai didelis priklausomai nuo to, kada liga pastebėta, kaip gydoma ir panašiai. Ir kur tas vidinis šašas atsirado. Ne viskas, kas deepfryinta, ne šašas. Tikrai taip. Arba nepavirs šašu ilgainiai. Tuo tarpu, jei liga prasideda plaučiuose, savo rame sąžinę galima ieškotis antkapą, nes mirtingumas siekia nuo 80%. Kodėl būtent juodligė yra viena tų, kaip tu minėjai, tobuliausių ligų, kurią galima naudoti kaip biologinį ginklą? Nes minėjai labai daug ligų, kurios negalėtų ir netinkamos. Tai juodligės stipriausia dalis yra sporos. Taip. Tai reiškia, kad liga yra žiauriai lengva sandėliuoti, nes tu realiai turi bačkas pilnas dulkių, jos nelykina ir gali panaudoti, kada tu reikia. Tikėkime, kad nelikim. Kitais atvejais tai reikia, kad būtų skystis. Yra daug sunkiau sandiruoti, reikia tam tikrų specifinių temperatūrų, o juodligę realiai gali laikyti sandėlį. Štai milteliai būdavo tos visos panikos laiku Amerikoje. Visiškai taip. Kitas dalykas yra tas, kad juodligė nėra užkrečiama iš žmogaus žmogui, tai tarkim, jeigu namie serga tavo artimasis, gali kosėti ant tavęs kiek nori, liga nepersiduos. Tai aš galiu palaižyti šašą ir man ne, po šašų laižyti negalima. Ji neplinta oro. Oro lašeliniu būdu kaip koronavirusas ar gripas. Laikau potraukį tokį įdomesnį. Ne, aš žiūriu, kur yra ribos. Kur yra, šiaip, o nėra, kad šašų niekada negalima laižyti. Gali būti, jo. Manau, mes vis išmokom tą pamoką. Net tu biški, nesi 100%. Tiesiog, kam? Visokių situacijų yra, bet nu... Matai, kam laižyti šašų? Kam laižyti? Tau tai yra... Ateik pas mane. Koks to šašas. Žiūri į mane. Bet matai, kam laižyti šašus, tau yra retorinis klausimas. Man... Praktinis klausimas. Taip. Okei, aš neteisiu tavo gyvenimo būdo ir tikiu tau visą ko geriausiu. Aš smalsus žmogus. Dar pridėčiau prie argumentų, kodėl juodligė yra tarptų tobulų biologinių ginklų, yra, kad ją labai pigu gaminti palyginti su kitomis, palyginti su maru, tuleremija ta pačia, kuri irgi bando paversti ginklų, ir aukštas mirtingumo lygis. Tai tu gauni pigu ir žiauriai efektyvų ginklą. Tai kodėl tada negali žmogui persiduoti? Kažkaip deaktyvuojasi tos poros perėjusios į bakterijas? Ar... Nepasakysiu tiksliai, paimkim kaip pasiutlygę kokią nors, ne? Jeigu tu sergi pasiutlygę, negali apkosėti kito žmogaus pasiutlygę, gali jeigu jam įkasi arba bus koks nors tiesioginis kontaktas per kraują. Tai čia labai panašus reiškinys. Gal klausytojai žino, kaip, kodėl yra žmogaus žmogų neperdodama. Parašykit. Įdomu būtų. protopemza@gmail.com. Komentaruose parašykit. Arba komentaruose jo parašykit po epizodą, nes čia iš karto reikėtų atsiprašyti tikriausiai klausytojų, kurie turi biologinį arba medicinį išsilavinimą, nepamirškit, kad mes čia esam absoliutus mėgėjai iš toje vietoje. Aš manau, kad jie jau išjungė epizodą, nes jau nebegali. Tai kadangi jau likom tik tai savi, tai juodligė būtų beveik tobulas ginklas, jei ne viena detalė. Atspariosios sporos yra pakankamai didelės, kad vėjas jų taip lengvai neišpusto, todėl norint įkvėpti sporų reikėtų stipriai išsišūdinti ūsus, grūdant nosį į dirvožemę. Tačiau, būtent šiam tikslui išveisti smulkesnes, lengviau orų pernešamas juodligės sporos reikia turėti bioginklų vystymo laboratoriją. Sovietai žinoma, tokia turėjo ir ne bet kur kitur, o savo karinės pramonės širdyje Sverdlovske. Ten pat, iš kurį lemtingą žygį iškeliavo Dietlovo perijos ekspedicija. Pasak Alibeko, vieno sovietų bioginklų programos vadovų, statyti laboratoriją komunistai mokėsi ne iš bet ko, o iš legendinio Japonijos 731 padalinio, geriau žinomo Unit 731 vardu. O Jezu, iš gerų mokėsi. Būtent. Žiaurumu nacius pranokė Japonai bioginklų bandymams su juodligė maru ir timais paukojo dešimtis, jei ne šimtus tūkstančių gyvybių.
Baigiantis karui, Raudonoji armija užėmė 731 padalinį ir ten susirinko gulėjusius dokumentus. Alibekas pasakoja, kad perimtuose dokumentuose buvo biologinio ginklo surinkimo gamyklų brėžiniai, kur kas didesnių ir sudėtingesnių gamyklų nei buvo mūsiškiais. Japonijos programa buvo organizuota kaip nedidelė pramonės įmonė, turinti centrinę gamyklą, kurioje nuolatos vykdomi moksliniai tyrimai. Stalinas įsakė savo patikėtiniui, sadistiškajam KGB šefui Lavrentijui Berijai, pastatyti tokią pat ar net didesnę gamyklą nei Japonų. Prabėgus metams po karo, Sverdlovske atsirado ištisas biologinio ginklo tyrimų kompleksas. Išradingai užvadintas Sverdlovsk 19, kompleksas buvo atskiras uždarasis miestas su maždaug 7000 gyventojų, savo ligoninę, mokyklomis, darželiais ir visa kita mokslo bei armijos elito infrastruktūra. Tai čia dalis tik tai Sverdlovsko, čia nėra visas miestas, kurį šiandien žinome kaip Jekaterinburgą. Ne. Ne, tai yra tik tai viena dalis. Rajonos kažkas. Pradžioje, laboratorijos gyvavimo pradžioje, ji buvo visiškai miesto pakraštyje, užmiestyje, bet 80-mečio pabaigoje Sverdlovskas jau buvo išsiplėtęs tiek, kad prarijo tą bioginklo vystymo kompleksą į savo teritoriją. Ir 79-aisiais bioginklai buvo kuriami Čikalovskio rajone, kuriame gyveno 200 tūkstančių žmonių ir buvo pilna visokių pramonės gamyklų nesusijusių su karinė pramonė. Kiek racijos vystyti žmonėms naikinti skirtą ginklą 1,5 milijono gyventojų turinčiame mieste, paliksiu klausytojams. Tačiau labai abejoju, ar miesto gyventojai būtų ramiai miegoję žinodami, koks brudas kaiminystėje buvo gaminamas. Dalykas tas, kad paprasta juodligė sovietams buvo per mažai pavojinga. Kaip pasakytų 90-ųjų kartą auginę tėvai, 80% mirtingumas, tai kodėl ne 90? Dėl šios priežasties Sverdlovsk 19 laboratorijose buvo sintetinama visus komiksų žanro kilmės istorijose taikomus kanonus atitinkanti juodligės rūšis Sibirskaja jazva 836. Arba Sibirovotis 836, arba tiesiog juodligė 836. Albekas būna tai kaip pačia pavojingiausia tą rūšį ir aš visiškai juo tikiu, nes jos kilmės istorija yra metal as fuck. 1953. Kirovo bioginklo laboratorija. Darbuotojai į nuotekų sistemą netyčia paleidžia nedidelį kiekį juodligės sporų. Ištisa darbininkų divizija iš karto apginkluojama chemikalais. Jų užduotis – genocidas. Nužudyti kiekvieną sporą, sterilizuoti kiekvieną nuotekų sistemos centimetrą. Epidemija nekyla. Todėl įvykis pamirštamas trejiems metams. 56-aisiais į bioginklo mokslininko Vladimiro Sizovo rankas patenka Kirovo nuotekų sistemoje sugauta žiurkė. Graužika puošia puokštė pūliuojančių šašų. Diagnozė aiški. Juodligė. Ištyrus limfos mėginius paaiškėja tiesa. Valymo darbai prieš 3 metus nebuvo sėkmingi. Juodligė 3 metus tūnojo kanalizacijoje. Godžiai mito žiurkėmis, kol buvo sugražinta į laboratoriją, iš kurios pabėgo. Ji grįžo mirtinesnė, lengviau užkrečiama ir gaminanti mažesnės sporas. Rusijos nuotekų sistema padarė neįmanoma. Patobulino 15 tūkstančių metų mirtį sėjusią bakteriją žudikę. Sugauta juodligė 836 sugražinama į Sverdlovsk 19 kompleksą. Tačiau vieną kartą paragavusi laisvės, sporų motina neketino likti kalinę amžinai. Čia yra grinai 90-mečio siaubo filmų jo! Scenarijus. Taip. Pradžia visiškas intro, kur kažkas kažkur kanalizacijoje killer aligatorius atsiranda, kuris pradeda žudyti visus New York'e. O tai jiem nekilo tokis klausimas. Ejo, tai gal dar kažko ten rasim, pažiūrom. Du bičiai su ūsiais tokiais pažilusiais viens kitam sako, pėda pakrepšinti viskį. Tai radom šitą naują juodligę, du skirtingus buboninius užkratus. O kai jie tą žiūrkę šašą ištraukė iš kanalizacijos,
vyko valymo darbai ir jie iš karto save karūnavo, kad nu, jau dabar tikrai visas pagavo. Kaip supratau, praėjus po tų 3 metų, jie ne tai, kad patys nuėjo ir iš ten ištraukė, bet tiesiog kažkas na mieste pastebėjo šašuotą žiūrkį ir sakė, reikia parodyti, parodė ir mieste, supratė. Kuris nežinojo apie tą ir nie apie laboratoriją kompleksą. Nežinojo apie, apie nieko tiesiog. O kokia keista, koks keistas katinas. Nelaikžyk. O toks. Vladimirai, Vladimirai, tik žek. Nu, nu. Nu, žek. Šašas. Nu, ant žurkės. Nu, o geras. Tai ką tu padarysi? Paima tą žiurkį ir suranka taip išspaudžia iš jos viską ant duoną, žinai. Nice. Ir taip atsirado žodis zakuson. Tai va, taip atsiranda gervogių džemas. Pažiūrė, šašas su uodega. Vienas kitą gazdyt pradėjo tą žiurkę. Tu gaudyk, tu gaudyk. Karštą bulvę žaisti. Ir taip pala, ir ką jie padarė? Išmesk žurkį, ale, palik šašą. Galėjo šiaip kokiam muziejui, galėjo padaryti iškamšą iš to žiurkės, būtų pastarnavus biologiniai istorijai Sovietų Sąjungos. Nežinau kaip, bet būtų pastarnavus. Neužilgo pastarnaus į Sovietų Sąjungos biologiniai istorijai. 1979 balandžio 2 diena. Pirmadienis. Artėja vakaras. Sverdlovs 19 bioginklų gamyklos pažeminėje laboratorijoje ūžia mašinas. Vyrai ir moteris baltais guminiais kostiumais prižiūri juodligės 836 sporų gamybą. Kažkur skamba stikliukai. Tikrai ne guminiai. Tikrai jau neguminiai. Tas laikas, kad Sovietų Sąjunga. Stikliukai ir akordeonas. Ir viskas iš viso laukia vyksta tikrai. Ta žiūrkė jau seniai bėgiojo, tiesiog niekas nepastebėjo. Žiūrkė su akordeonu groja tikriausiai. Ne, žiūrkė yra uždaryta, kažkas groja akordeonu, visi likę ploja. Žiūrkė yra stikliukas, iš kurio geriamas to. A, bet žiūrkė ta čiočiotka iššoka. Vienoje patalpoje sporas atskiriamas nuo skysčio, kuriame užauga, kitoje trinamos į dulkes, o trečioje galiausiai sumaišomos su jas nešančiu aerozoliu. Kova su kapitalizmu neturi galo, todėl gamykla dirba visą parą, trimis pamainomis ir per dieną gali susintetinti iki 2 tonų sporų. What? Kam tokius kiekius gaminti? Welcome to Sovietų Sąjunga. Ei, kaip fucking grūdų, kai būna tie kombinatai, kaip baisiniai sistemos. Čia pastebėsiu, kad tai yra maksimalus outputas. Nereiškia, kad kiekvieną dieną, bet Albekas pasakoja, kad na, stengiasi varyti 5-mečio planus maksimaliai, kiek tik tai gali. Pagamint. Smulkinimo patalpa pati pavojingiausia. Sausos ir susmulkintos sporos yra 1-3 mikronų dydžio, todėl orą reikia nuolatos valyti dideliais ir galingais oro filtrais. Tai mikronas yra 1000 milimetro. Sorry, vis prisimenu tą frazę. Visi darbus turėdavo Sovietų Sąjungoje. Yep. Fuck, jo, rimtai. Nope. Šluot juodlį. Paskirimą gauni. Stasas ateina, apsirengia tu savo kombinzonų, šluotą pasėmė. Kelių sluoksnių filtras išorinį pasaulį saugantis nuo juodligės yra itin jautrus. Pirmoji jo grandis sulaiko 10 kartų smulkesnės daleles nei sutrintos juodligės sporos. Einantieji už pirmosios grandies dar smulkesni. Saugumo sumetimais keičiantis pamainoms pirmasis filtras apžiūrimas ir pakeičiamas. Kitų keisti nereikia, nes oras nepavojingas jau prasikošęs pro pirmąjį filtrą. Tai praeina pro pilną filtrą, laboratorijai ir tu jau gali kvepuoti oru be baimės užsikrėsti. O kaip čia taip Sovietų Sąjungoje dabar padarė, kad jau net 3 sluoksniai? Čia net, jų netgi daugiau dar tų sluoksnių. Dar daugiau, bet jau po pirmo yra kažkas. Taip, taip, kam čia taip. Dabar tai... Šiek tiek pavojinga liga, žinai. O filtrą patikrindavo ir pravalydavo lygiai taip pat kaip ta kanalizacija? Praeina. Nu, šašų nematau on vamžo. Filtras sveikas dar likt. Ta pirmadienio vakaro pabaigęs darbą leitenantas pulkininkas Nikolajus Černišovas, kaip ir priklauso sustabdo įrenginius, veikiausiai itfuristas padanga paspardo į metalinės cisternas ir atlieka įrenginių apžiūrą, bei tai padaręs grįžta į savo būdelę. Ten kryva ranka užrašo. Filtras užsikišęs, todėl jį išėmiau. Reikalinga pakeisti kitu. Tai padaręs, užsideda užankę ir p***a žaiba namo. Jis nuėmė filtrą ir paliko raštelį, kas ateisit po manęs, indėkit naują.
Taip. Okay. Tai jis pats neįdėjo, nes ne. Atrodo, okay. Ne. Naktinės pamainos darbuotojai sekė po Nikolajus, atvykę darbo vietą laikosi visų taisyklių ir pirmiausia atsiverčia laboratorijos žurnalą. Ten nei žodžio apie jokį trūkstamą filtrą. O tai kuris užrašė tą? Ant raštelio. Ir ai, raštelis arba pasimetė, arba buvo ignoruotas. What? Lūpdažo tualete ant veidrodžio. Ant rankos. Ant rankos. Tuo prasme, top secret facility, jo jam kažkokio raštelio. Taip. Oh. Tik priminsiu, visi darbus turėjo. Visi darbus turėjo. Tai va, kodėl ir turėjo, aš nežinau. Tai tas kolios raštelis arba pasimetė, arba jis buvo visiškai praignoruotas. Ir jo gal net nebuvo. Bet matai, net nesmė, net jeigu jis jau buvo. Jau matė. Jau per vėlų. Net, gali būt, kad ir matė. Aš to tiksliai nežinau ir nežino tie žmonės, kurie tyrė po to. Bet netame esmė. Esmė tame, kad žurnalas yra oficialus laboratorijos dokumentas. Ir maža kas kokių raštelių, kur yra parašęs. Jeigu nėra žurnale informacijos užregistruotos, ta informacija niekam neįdomi. Nes kaip Tomas ir sakė, jeigu lūpdažiant veidrodžių rašė pakeis filtrą, nu ta prasme, nėra oficialiam dokumente, kur tai turi. Okay. Kadangi pagal naktinės pamainos darbuotojus viskas tvarkoje, sporų džiavinimo ir malimo įrenginiai įjungiami. Prabėgus kelioms minutėms visi valdikliai nušvinta raudonomis lemputėmis. Net laikė krūvio pokštelio kur kas smulkesnėms dalelėms pritaikyti filtrai. 23 metus tūnojusi laboratorijoje, juodlegė 836, pabėgo į laisvę. Bet čia grinai toks pradžia scenarijos, tai man The Stuff primena, kur tiesiog seniai pamato kažką keisto ant žemės gulinčių, o, reikia paragaut. Man raštelio parašysiu ant kokios, nežinau, fucking hell. Yep. Apie susikloštysią šiokią tokią tutifrutį situaciją, sporų smulkinimo cecho darbuotojai iškart pranešė Sverdlovsk 19 vadovui, generolui Michailovui. Šis, kaip pareigingas pareigūnas, žinę perdavė Maskvai. Iš ten gan nuspėjamas atsakymas. Tvarkykitės. Tylėkit. Ai, tylėkit, taip. Pagrindinė tylos... Dings. Svarbiausia, nešnekėti apie problemas ir jos dings. Labai rusiškas būdas žiūrėti į pasaulį yra. Bet jeigu būt nuo širdžiam šitą vietą, tai tylos priežastis buvo ir jis lipėjo šaltojo karo realijose. Nes 72 metais yra 7 metai atgal, Jungtinės valstijos ir Sovietų sąjunga sudėjo parašus ant bioginklų ribojimo konvencijos, kuriais įpareigojo sustabdyti savo bioginklų programas prieš 7 metus. Informacija apie karinio bioginklo nuotykį Sverdlovske visam pasauliu parodytų, kad Maskva savo bioginklo programą sėkmingai tęsia. O 79-ųjų pavasarį Sovietų sąjungai labai reikėjo, kad jie kas nors tikėtų. Vos po kelių mėnesių, 79-ųjų birželį, komunistų vadas Brežnevas ir JAV prezidentas Karteris turėjo sudėti parašus ant susitarimo dėl brandolinius ginklus nešančių raketų ribojimo, dažinama SALT 2 pavadinimu. Tai ta žinia apie juodligės nuotykį nebe pagrindo būtų galima suprasti kaip pasityčiamas iš tarptautinių susitarimų ir Vašingtone sumažinus norą leistis į kažkokius kitus naujus susitarimus. Turbūt ir nebūtų padėję, kad būtų turbūt kažkokia tai panika prasidėjus. Irgi tikriausiai ne. Bet kuriuo atveju tie tylos įžadai realiame pasaulyje reiškia, kad apie nuotykį sužinoti negalėjo ne tik civiliai gyventojai, bet ir vietinė partijos vadovybė bei miesto ligoninės. Nors karinė laboratorijos vadovybė puikiai suprato, kad ant savo populiacijos ką tik užleido mirtingiausio žmogui žinomą juodligės rūšį, ašarėlės niekam neredėjo. Žilinskas rašo, kad įvykio naktį laboratorijos vadovų tarpė vyravo tiesiog fantastiška, pizdu gal vėjas nupūs nuotaika. Vėjas nupūs į kur? Jekaterinburgas, man atrodo, yra vidury į Rusijos. Jo, jų mintis buvo, kad gal tiesiog nieko nenutiks. Gal nieko nenutiks. Gal prapūs ir nieko nebus. Vėl labai rusiškas būdas. Toks, ir dar papildant, kad prieš tai sakyčiau antras lygis, kur davai tylim, o tada... A, tai gal niekur nebus. Jo. Aš taip dažniausiai darau, kaip prisidirbau. Jo, užsidė. Ai, nieko nematau, nieko nematau, nieko nematau. Sėdi tiesiog. O, kas čia vyksta? Ignoruokim ir manykim, kad tas atviras lūžis pagis pats. Va, tiesiog. Realiai jo. Nežiūriu. Tuo metu jie, aišku, suvokė, kad yra 1,5 milijono žmonių mieste ir ką tik į orą paleido biologinį... Kokią atstumą gali pavėjui nukeliauti? 100 kilometrų. 100 kilometrų. Tai gerai, kad tūkstančius. Jeigu gali tūkstančius metų tiesiog išbūti... Šimtus. Šimtus metų išbūti
dirvoje, kaip niekur nieko, tai turbūt ir nukeliaut gali. Klausimas tiesiog yra koncentracija per kvadratinį kilometrą. Bet matai, aš bandau suprasti, ar čia lokali nelaimė, ar globali? Jau. Lokali, lokali. Okay. Jo, to prasme, globalios, nežinau, turėtum stratosferai paleisti, kad išnešiotų ten jau tos didžiosios oro masės. Ei, Sojuzas proksta, žinai. Na, jo, vat kažkas tokio. Nieks negalvojo, kad tai bus, bet įvyko. Tai, Kodėlgi nepabandžius? Plaučių juodligė pasitaiko taip retai, kad retas bendrosios praktikos gydytojas SSRS žinojo, kokie yra pirmieji lygos simptomai. Dar blogiau, kad liga prasideda lygiai taip pat kaip gripas. Aukšta temperatūra, krečia šaltis, laužo kaulus, kosėjimas, pykinimas ir visi mums iki skausmo pažįstami simptomai. Patipi žvaigždutę. Jo, tai vat būtent... Arbatos išgerdiš. Būtent, ir dėl to pajutę simptomus dalis žmonių į blogą savijutą tiesiog numojo ranką. Ne, pirmadienis, antradienis, trečiadienis Rusijoje, skauda galvą. Vakar biskį užgėriau per daug. Jo, būtent. Išvaikščiosiu. Po pirmųjų dviejų užsikrėtimo dienų netgi apima palengvėjimas, nukrenta temperatūra ir atrodo, kad liga traukiasi. Tačiau nepraėjus net kelioms valandoms nuo to palengvėjimo, kūne jau pilna spėriai besikrušančių bakterijų, o jų skleidžiami nuodingi toksinai į organizmą plūsta krioklio greičiu. Alibekas aiškina, kad pirmoji nuotekio auka, vyresnio amžiaus pagalbinės darbuotojas pavardę Nikolajevas, iš gretimos keramikos gamyklos mirė praėjus vos 48 valandoms nuo nuotekio. Pirmosiomis dienomis mirčių veikiausiai buvo gerokai daugiau, tačiau KGB itin stropiai slėpė tikrąją situaciją iki pat balandžio 4 dienos. Po to padėties kontrolė ėmė slysti iš rankų. Balandžio 4 dieną į 24 Sverdlovsko ligoninę dešimtimis pradėjo plūsti žmonės. Nelaimelių kvepavimo takose įsikūrusios poros naujomis bakterijomis užkišo plaučius, todėl kvepavimas virto visišką kančią. Kiekvienas atokvepis it peiliais raižė krūtinę, o vis didesnė atkosėjimo kraujui ir pūlių kiekį, sakykim, vertė nerimauti dėl savo ateities. Bet šašų dar nėra. Šašų dar nėra. Kaip ir prieš tai minėjau, odos juodligės atveju ant kūno susiformuoja traškus šašai, kurie laiks nuo laiko pasipila tokiu limfos padažiuku, ane? Tai plaučių juodligės atveju vyksta lygiai tas pats, tik tai viskas prasideda nuo plaučių ir persimeta į kitus vidaus organus. O čia tiesiog buvo mano versija irgi, kad nėra viskas taip dar blogai, nes dar šašai. Dar šiek tiek pagardinsiu visą šitą vaizdą, kad dėl to, kad persimeta į kitus vidaus organus visa šita nuostabi liga, kraujo ir pūlių kokteilis ilgainiui ima veržtis iš visų ligonio kūno ertmių. Tai reiškia, kad vemi krauju ir limfa, viduriuoji krauju ir limfa. Tai gali iščiaudyt šašą. Ar šašas jau iščiaudo tave čia šito vietoj? Toks, tu vienas didelis šašas tiesiog jau esi. Jo, prieš pat mirtį skistus anyžinius guminukus primenantį masę išnyra link odos ir paskutiniais atodusiais kosiančių nelaimelių kūnus dar jiems esant gyviems nusėja lavondėmis. Priklausomai nuo užsikrėtusiai sveikatos, šita bakterinė kulinarija trunka nuo kelių valandų iki kelių dienų. Ir va štai kaip visa Resident Evil serija. Prasideda. Čia kažkur apie rankų plovimą galim dar pasakyti, bet tai skausminga aš įsivaizduoju. Labai, labai skausminga, labai nemaloni, labai neori mirtis. Aš manau, kad čia net ponas Jėzulis neturėjo tokių kančių, kaip tie žmonės. Fuck, ta prasme, vis iš tokio gory filmo, ta prasme, labai daug masės iš visur einančios kvapų ir... Popė ten kryžiaus geriau, žinok, man atrodo. B-movie exploitation jo. '70s. Naktį iš balandžio 4 į 5 medikų gretose prasidėjo panika. Staiga išaugus sergančių į srautui visiškai nebuvo aišku, kodėl. Galima buvo nustatyti tik tiek, kad kažkas negerai su plaučiais, tačiau ar medikams patiems reikia nerimauti dėl savo sveikatos, ar kažkaip specifiškai saugoti žmones ir kitus pacientus, niekas tuo metu nežinojo. Iškart degino. Tiesiai pečiokės. Aš tik atlydėjau. 24-osios ligoninės priimamojo vadovė Roza Gazijeva naktį prisiminė su siaubu. Žmonės tai atvežė, tai išvežė. Visų sutalpinti nebuvo kur, todėl pradėjom juos palikinėti tiesiog koridoriuose. Geriau pasijūtė po pirmosios pagalbos bandėti namo, bet neužilgo juos rasdavo gulinčius be sąmonės, tiesiog vidury gatvės. Po to prasidėjo mirtis.
fucking Lucio Fulci filmo sceną. Jo, tai turim, atsimenu, kai prasidėjo koronavirusas, buvo irgi tie atvejai, kur stalpino žmonės koridoriuose. Tik tai tie, kad skirtingai negu su koronavirusu, čia žmonės yra, kurie, na, tiesiog pūva. Tyšta tavo akise, ne? Bet, žinai, mes dabar išsigastam žinodami ir va, žiūrėdami retrospektyviai, kad jeigu tada būtume žinoję, tai mes būtume elgęsi kitaip. Dabar tai pagalvom, kad baisiai baisu buvo. Tada, kai nežinai, tai gal biškai ir... Ir nesimatė siaubo filmų visokiausių. Yep. Taip. Nu, nes giminis Sovietų Sąjunga. Ta prasme, žinai, kaip medikas tikriausiai esi matęs visokių dalykų savo gyvenime, ir jeigu tai būtų, pavyzdžiui, vienas atvejis, o kaip bet pradeda dešimtim šitų atsiras, ir tu supranti, kad čia netyčia, ta prasme, something's going on, man. Mm. Ir tau kaip medikui, tau reikia kažką daryti. Turit gydyti jos kažką, žinai ką. O tu, žvaigždutė baigėsi jau, iš vidaus turi kažkaip tept. Nežinodami ligos sukėlėjo, kai kurie ligoninės medikai nusprendė, kad turimo reikalų su dar nežinoma maro forma. Dalis personalo izoliavosi ligoninėje ir atsisakė važiuoti namo, bijodami nežinomą ligą užkrėsti savo artimuosius. Tuo metu 24-osios ligoninės vyriausiosios gydytojos Margaritos Iljenko kabineto duris varstė kolegos nešdami tą pačią žinę. Dar vienas mirė. Iljenko ligos protrūkį apibūdina. Šokas darbuotojų veiduose nestebino. Žiūri į pacientą ir matai, kad viskas, galas. Nors dar 3 minutės iki mirties žmogus į tave žiūri ramiu veidu ir kalba lyg niekur nieko. Tuo pat metu tu matai, kad jo visą kūną jau nusėjusios lavondėmis. Tada staigus kraujo klanas gerklėje ir iškart košmariška mirtis. Visiems dalyvaujantiems. Taip, visiškai. Atvemi kraujo ir dan. Atvemi kraujo ir realiai užspringsti jo. Ta prasme, tavo... Realiai, aš vėlgi nesu medikas, bet iš tų nuotraukų, kur ir jum kėliau, ir kiek teko skaityti, tau pradeda tirpti plaučiai realiai. Ta prasme, tu ten gargaliuoji, springsti ir piliai laukant viską, kas tavy yra. Tai vėlgi, ne pati oriausia mirtis. Reik niekada nerupšnot žolės. Yeah. Užsirašysiu iš targių. Sekusiamis dienomis juodligė 836 tęsė pasirodymą festivalyje karamelizuoti plaučiai Sverdlovske. Dešimtis užsikrėtusiųjų pradėti vežti į kitais numeriais pavadintas miesto ligoninės. Nors Sverdlovske panikos dar nebuvo, darėsi pakankamai sunku nematyti, kad vyksta kažkas ganėtinai keisto. Ir aiškiausias ženklas, kad visgi nėra įprasta diena, buvo viešose vietose mirštantis žmonės. Mėsos pakuotojų dirbęs vyras išėjo pavedžioti šunį, kad pakviepuotų grynų orų. Po mažiau nei paros, miręs. Sveika moteris pradės skūstis galvos skausmu, mirusi tą pačią dieną. Ant stogo balandžius šėrės vyras, miręs ant stogo. Laikrašius kioskė pardavinėjusi moteris, mirė darbo vietoje. Situacija, švelniai tariant, savotiška. Sverdlovsko epidemiologinio centro vadovas Nikolajus Babičius atsimena. Žmonės mirdavo tiesiog tramvajuose ir pastatų koridoruose. Tiesiog nebuvo kada iškviest greitąją pagalbą. Visa šita situacija nutiko, rodės per akimirką. Mirusiųjų skaičiui augant 20-oji ligoninė netruko susidurti su makabriškoje lavonų sandėliavimo problema. Pamatę pajuodusius, krauju ir šašais nusėtus kūnus, kai kurie aukų artimieji tarė, ai, gal ne. Ir atsisakė pasiimti mirusiuosius. Ne, čia ne mūsų tai gražiau atrodė. Ne, taip atsimenu. Ne. Ateinė, nes mums reikia, kad pasiimtumėt savo artimą, jie ateinė ir tiesiog yra juoda bala. Viską. Na, mano sietka kiaura, žinot, labai turiu kur susi... O grindų skudurų nepasiimu. Nu, tai trilitrinėm ir palaidojom. Ligonių kančią nuo A iki Z stebėjo medikai lygiai, taip pat nedegė entuziazmų užsiimti pakasynamis žmonių, kurių mirties sukėlėjas tuo metu dar nebuvo žinomas. Pagalbos prašymai iš miesto savivaldos sulaukė tylos, nes joks ligos protrūkis juk nevyksta ir neišsigalvokit. Tišu, kad ne. Rusiškos problemos reikalauja rusiškų sprendimų. Todėl atsiraitojus rankovas, Margarita Iljenko nusipirko degtinės, pasiėmė grinųjų smulkiamis kupiūromis ir išėjo ieškoti pagalbos. Pavyko. Pavojingiausios žmoniai žinomos juodlikės aukų utilizavimo komanda sudarė fantastiškoji trijulė. Vienas neblaivus santechnikas, vienas neblaivus stalius ir vienas neblaivus šiaip kažkoks meistras.
Kūnus degtinės entuziastai surinko plikomis rankomis ir užkasė netoli ligoninės. Kiek stipriai tai neatsakinga galime iliustruoti rekomendacijomis skirtomis utilizuoti nuo juodligės mirusių žmonių kūnus. Ir šitas receptukas beje buvo išleistas 5 dienos po alkoholikų komandos sudarimo. Mirusiųjų kūnai suvyniojami į antklodę išmirkytą 20% stiprumo baliklio ir kalkių mišinyje. Kūnai laidojami metaliniuose arba itin sandariai sukaltuose mediniuose karstuose. Karsto dugną padengti 10 cm baliklio sluoksniu, ant jo uždėti kūną ir visą iš šonų ir viršaus apibarstyti balikliu. Karstą geriausia kremuoti, tačiau nesant tokios galimybės reikėtų užkasti į 2 metrų arba didesnį gylį. Jei laidojimo vietoje grunto vandenys arti paviršiaus, karstą įdėti į dar vieną sandarę dėžę, iš visų pusių apipilti balikliu. Ir žiupsnį druskos ir pipirų dėl skonio. Taip, pašauti į krematoriumą porį valandų. Ir maldelę savo nuožiūrą. Lapelį baziliko. Vėlgi, aš tik priminsiu, kad ten bičiai plikom rankom užkasė iš tos žmonės. Jeigu juos su buteliu surado, nu, tai čia yra tipiniai kaimo duobkasiai, turbūt tokie, tai nestebina. Balandžio 10 dieną mirus maždaug 40 žmonių, vietiniai medikai susistemina turimų autopsijų rezultatus ir konstatuoja, kad visų mirčių priežastis juodligė. Rezultatai išsiunčiami į Maskvą, kur veikiausiai nuaidė kolektyvinis wow, kaip čia viskas dabar netikėta, atodusis. Po šių žinių į Sverdlovską ima tekėti sveikatos apsaugos ministerijos delegatai ir šusnis civilys persirengusių KGB pareigūnų. Pagrindinė jų užduotis, žinoma, sėkmingai paslėpti juodligės nuotėkio šaltinį. Pabėgęs užkratas viešai buvo karamelizavęs per daug sverdlovskiečių plaučių, tad nebebuvo įmanoma apsimesti, jog čia nieko nenutiko. Apie kokį daugmaž skaičių čia kalbam šitoje vietoje? Skirtingais duomenim, gerai, sakykime oficialiais duomenim, tai 40-50. Okay. Oficialiais rusiškais duomenim, kas man reiškia daug, daug, daugiau. Geras tikriausiai. Autobusas. Jo, ištirpusių žmonių. Kaip tikri entrepreneriai, KGB, Sveikatos apsaugos ministerijos atstovų lūpomis pradėjo platinti naują oficialią versiją. Į Sverdlovską pateko juodligė užkrėstos mėsos siunta, kurios suvalgė miestiečiai ir numirė. Pasak Alibeko, skrajutėmis gyventojai buvo raginami nepirkti mėsos iš neoficialių pardavėjų. Nušauta 100 laukinių šunų, teigiant, kad jie irgi privalgė užkrėstos mėsos ir po miestą nešioja užkratą. Tuo pat metu apsimetę medikais, KGB pareigūnai buvo išsiuntinėti į mirusiųjų namus, kur aukų artimiesiems pateikė suklastotus mirties liudijimus. Bet čia melas gimdo dar didesnį confusioną tokį ir... Jeigu visa ta energija, kurią jie skyrė meluot, būtų skyrę... šalint padariniam, situacija tikriausiai būtų buvus geresnė, bet sveiki atvykę į Sovietų Rusiją. Bet matai, kaip pirmai ir minėjai, jie turi tą, yra tas aspektas neprarasti veido prieš visą likusį pasaulį. Jo, tai čia pagrindinė, ta prasme, tu leidi tirpti savo gyventojams tam, kad atrodytum geriau to vietoj. Ties maždaug balandžio 14 dieną epidemija pasiekė piką. Ko ne savaitę, kasdien siaubinga mirtimi nusibaigė 10 žmonių. Miestas pilnas gazdinančių plakatų, o radio ir televizijos programos kas 2 valandas pertraukiamos su monotonišku pranešimu. Vnimanie, vnimanie! Į miestą pateko juodligė užkrėsta mėsa. Griežtai draudžiama pirkti bet kokią mėsą turgavietėse, iš pavienių asmenų, bei kitose tarybos nepatvirtintose vietose. Gavęs KGB leidimą veikti, apokalipsės spektaklio režisieriumi tampa Sverdlovsko komunistų partijos vadovas Borisas Jelcinas. O. Taip, tas pats Borisas Jelcinas. Jisai šitoj krizėj buvo kaip... Jisai buvo Sverdlovsko komunistų partijos vadovas tuo metu šitoj vietoj. Nu, ką Borėt čia nudirbo? Iš kalbėsinos tai atrodo, kad biškir paveiktas buvo irgi patirpęs iš vidaus. Jis visada tikriausiai buvo. Jis, man atrodo, galėjo būti šiek tiek padezinfekuotas iš vidaus. Jis visą laik nuo to įvykio paniškai dezinfekavosi iš vidaus. Visą laiką, kasdien. Jo, toks kaip tikas išsivystė, žinai, visą laiką. Niekada nežinai. Jo. Su Maskvos ir Jelcino palaiminimu praėjus 12 dienų nuo juodligės pabėgimo ir mirus oficialiais šaltiniais remiantis daugiau nei 60 žmonių, prasideda koordinuotas atsakas.
Visi juodligės simptomais besiskundžiantys žmonės perkeliami į 40-ąją miesto ligoninę su 500 lovų. Mieste pradedama masinė vakcinacijos kampanija ir vien bioginklo laboratorijos apylinkėse paskiepima per 59 tūkstančių žmonių. Vakcinacija nuo ko? Aš nuo juodligės. Galima vakcinuotis nuo juodligės. Yra du būdai, kaip, na, du efektyvūs būdai, kaip būtų galima išvengti juodligės. Tai vienas iš jų yra duoti antibiotikus realiai iš karto, kai tik užkratas yra išplatintas, pavėlavo šiek tiek šitą traukinį. Kitas yra vakcinacija, tikintis, kad neužsikrėsų žmonės kitose, na, vietose miesto. Tai jo, buvo paskiepti tuo metu aplink laboratoriją apie 59 tūkstančių žmonių, iki epidemijos pabaigos gegužę bus paskiepita per 200 tūkstančių miestiečių. Bet skirtingai nei vakaruose, sovietiniai juodligės skiepai turėjo aktyvių ligos bakterijų, todėl ant dažno paskiepito žmogaus kūno prisirpdavo rausvai mėlyni bubonai, besisunkiantis garstyčių spalvos skysčiais. Bet čia buvo tiesiog reakcija į vakciną, tai nebuvo mirštantys žmonės. Ne, ne, tai nebuvo mirštantys žmonės, jie tiesiog susirdo, kad, žinot, kaip mūsų tėvai sako, o susirgs iš švelnesnė ligos versija, tai pas juos iš ten atėjo, iš sovietinių skiepų, kurie buvo brudas visiškas, iš tikrųjų, na, labai primityviai. Padaryti. Jo. Tai ta prasme, tu pasiskiepiji, gauni šašą be juodo to traškaus viršaus. Jau, tokį, su mėlynai raudono. Mėlynai raudono. Su karpa dieve dovanu. Jo, ne anyžinis tokį. Paprikos, jo. Bet aš bandau įsivaizduoti psichozės lygį mieste. KGB padarė labai genialų sprendimą pasirinkdami nebeneigti, kad yra liga, bet tiesiog perkvalifikuoti ligą į mėsą, kur tu, o, čia ne mes, čia mėsa, bet reikia skiepytis vis tiek ir na, visos priemonės po to kaip ir pateisinamas yra. Tuo metu Čikalovskio rajone, jo apylinkėse ir kelis kilometrus už miesto pradedami vykdyti masiniai valymo darbai. Kariuomenės ir civilinių pajėgų atstovai plauna kiekvieną gatvės centimetrą. Vandeniu purškiami medžių kamienai, kapojamos ir deginamos jų šakos. Visi miesto ugniagesiai sukoncentruojami iš esmės viename miesto rajone ir pradedamas masinis daugiabučių namų plovimas. Kad palaikyti užkrestos mėsos mitą, KGB sufalsifikuoja duomenis apie juodligę susirgusius gyvulius keliuose gretimuose kaimuose. Miesto epidemiologijos centro pareigūnai nusinčiami į trobos, kur nustebusiems baudžiauninkams žiūrint išlupamas jų namų grindis, nukasamas 20 cm žemių sluoksnis, pripilama kalkių ir tiesiog išvažiuojama. Nei kodėl, nei už ką prastuomeniai žinoti nereikia. Padėkoju. Ačiū. Jo, aš vėlgi bandu įsivaizduoti. Sovietų sąjungos komunistų partijos centrinio komiteto vardu. Meanwhile, lupa su, ta prasme, lauštuvu tavo grindis, negana to atein su kastuvu ir nukas žemių sluoksnis. Ką tu tuo metu dar... Kas vyks, kebra? Ei, po to turbūt išjuokė kaimynus, pas kurios dar taip nebuvo padaryti. Jo, ačiū, žinok, kad naujausias progreso ženklas. Kadangi Jelcinas, KGB, Maskvos epidemiologai ir vietiniai medikai iš esmės dirbo siekdami skirtingų tikslų, geri norai nutiesė kelią į pragarą. Dalis miesto plovimo ir valymo darbų buvo atliekami galvojant, kad kovojama super užkrėsta mėsą plintančią juodligę. Dėl šios priežasties Jelcino parankydį nusprendė nešvaistyti chemikalų ir namus bei augalus plovė vandeniu. Kam gerą daiktą mesti į užkrato šaltinis mėsą? Tačiau realybė buvo kitokia ir mieste buvo pilna juodligės 836 sporų, kurios valymo darbų metu vėl pakildavo į orą, keliaudavo toliau ir užkrėsdavo daugiau nelaimė. Praėjus 4 dienoms nuo epidemiją užbaigti turėjusių darbų pradžios, žmonės ligonėse toliau giltinę pasitiko paspringę plaučių krešuliais. Tai tos sporos, jos su vandeniu, dalis iš jų pakyla, bet dalis vandenį lieka ir tas vanduo nubega. Ar tai neutralizuoja pačią bakteriją, ar jį gerai jaučiasi vandenį? Greitas Google'as sako, kad tos bakterijos jos gali išgyventi vandenyje ir netgi gali išgyventi na, iki tam tikro lygio, net jeigu tame vandenyje yra chlorino. Tai šiuo atveju, net jeigu jisai jau yra kažkiek užchemizuotas, vis tiek gali, reikia nebus stipriai užchemizuoti. Jo. Labai guvi ta bakterija, ta spora yra. Kaip vėliau apie valymo darbus Alibekui pasakoja vienas anonimų norėjęs likti generolas? Mes manėm, kad čia vienkartinis nuotykis ir valymo darbai viską išspręs per kelias dienas. Bet mirtys tęsiasi 1,5 mėnesio. Juodligės 836 maratonas mieste tęsiasi nuo balandžio 4 dienos iki gegužės 16.
praktiškai visos mirtys nuo balandžio 16, taigi visą mėnesį, buvo sukeltos netinkamai vykdomų valymo darbų. Tai reiškia, šitas sakinys man sako, kad šitų mirčių buvo galima išvengti. Visiškai, jau nekalbant to, kad visų mirčių nuo ligos išėjimo jo, realiai buvo galima jo. Išvengti, bet čia bet yra tarkim, jau... čia yra tas chaoso periodas, kur tu negali suvaldyti, nelabai supranti, kas darosi. Tarkim, jeigu labai esam tokie naivūs ir realistiški, o čia šiuo atveju yra tiesiog fucking nekompetencija. Visiškai. Čia yra viskas tik tai tam, kad palaikyti mėsos nuotėkio teoriją. Ir kadangi viena pusė nežino, ką žino kita pusė, vykdomi skirtingi valymo darbai ir na, toliau miršta žmonės. Neveltui vadinama ne biocheminiu Černobiliu. Jo, ta, visiškai. Yra tų paralelių. Labai, labai. Ta prasme, sisteminės klaidos iki 86 metų buvo jau. Laidumas ir visą kitą. Visiškai. Nors vietiniai gyventojai kalbėjo apie šimtus mirusiųjų, remiantis oficialiais duomenimis ir mokslininkų tyrimais, juodligės nuotykis pareikalavo nuo 68 iki 105 gyvybių. Čia yra oficialūs šaltiniai Sovietų sąjungos. Sovietų sąjungos ir mokslininkų, kurie vėliau važiavo tenai. Okay. Yra arabiški skaitmenys ir sovietiniai skaitmenys. Visiškai, visiškai taip. Palyginti oficialus Černobylio avarijos metu mirusių žmonių skaičius – 31. Tai galite įsivaizduoti, kad sovietinis skaičius kartais yra tokie... Kaip ta taisyklė? Padauginti iš 10. Vos ne. Kaip ir 86-ųjų tragedijos atveju, tikslus mirčių skaičius Sverdlovske nėra ir niekada nebus žinomas, nes KGB itin stropiai klastojo visus su įvykiu susijusius duomenis. Mirties liudijimuose pakeistos mirties datos ir priežastis. Pavyzdžiui, dalis mirė nuo plaučių uždegimo, kiti nuo sepsio, treti nuo kraujų iškretimo. Penktas susilaužė ranką ir kažkaip... Iškrito iš daugiabučio gal kokią... Išvėmė savo plaučius kažkaip. Tiesiog taip ir... Kartu sunaikinti ir autopsijų dokumentai, medikų dienoraščiai, vietomis perkaltos datos ant antkapių ir net iš morgų pavogti mirusiųjų kūnai. Margarita Iljenko dienoraštyje pasižymėjo, kad vien jos ligoninėje per dieną mirė 40 nelaimelių, o kitose ligoninėse per 200 per vieną dieną. Tikrasis aukų skaičius gali būti kur kas didesnis nei sovietai ar su Maskvos patiktų aukų sąrašo dirbę vakarų mokslininkai norėtų tikėti. Aš asmeniškai irgi, kad ir kiek skaičiau, sunku būtų pasakyti tą tikslų skaičių, bet irgi buvo viskas nuo 60 iki ten kelių tūkstančių, ne? Tai vėlgi, mokslininkai sustoja yra ties 68-ais. Kaip konservatyvių skaičių. Jo, kaip tuo, 68 yra tas, ką mokslininkai gali įrodyti, naidami ir parodyti antkapį ir pasakydami, kad čia mirė nuo būtent tos juodligės. Bet kadangi matuška Rusija yra didžiulė, jup. Joje gali būti daug duobų, kurios neturėtų turbūt būti atkastos. Aš įsivaizduoju, kad ypatingai tie žmonės, kurie neturėjo artimųjų, tiesiog dingo. Tai jie slepia nuo pat pradžių, bet man įdomu, ar jokia agentūra, ar jokia institucija nežinojo tikros skaičiaus, nes ką be pažiūrėsi, iš karinės perspektyvos čia yra naudingi duomenys. Tu gali pamatyti ligos plitimą, efektyvumą jos paskaičiuot, pažiūrėt, ištestuot žodžiu savo hipotezės realybei, ant kiek tai yra geras ginklas. Man tai atrodo, kad vėl visiškai spėjimas, gal kažkiek educated, gal kažkiek ne. Iš vienos pusės tai turbūt kažkur gali, yra tikimybė, kad tai gali būti kažkur KGB archyvuose, bet mes turbūt visi neblogai žinom, kaip lengvai tu prie tų archyvų leidžia prieiti, net kalbant apie daug senesnius periodus, nei 79-ieji ir kažkokius tai rezonansinius įvykius. Antrą kartu mes turim kelintus 1979 metus Sovietų sąjungos tą tokią visą stagnaciją, eroziją, korupcijos viršūnę. Tai aš manau, kad galėjo būti ir labai didelis nekompetencijos dalykas, kad iš tiesų buvo daug dalykų tiesiog išnaikinta. Ir... Spėčiau, kad yra dalis to, kad tikrai rinko informaciją, bet vėlgi. Abejočiau, ar tai buvo koordinuotas veiksmas, nes pirma ir pagrindinė užduotis buvo paslėpti. Taip. Ir kad ir kokie būtų... Nebuvo analizė situacijos padaryti. Jo, pirma reikia susitvarkyti su to, kad neišeitų, o po to, jeigu liko kažkokių dokumentų, panalizuosim tai, ką turim. KGB sukurpta užkrėstos mėsos teorija buvo itin sėkminga. Jie įtikėjo net vakarų mokslininkai naiviai vartę Sovietų sveikatos apsaugos ministerijos pateiktus dokumentus. Mokslininkai juk nemeluoja.
Apie nuotykį šiuo metu iš vis žinome tik žurnalistų, pavienių medikų ir akademikų užsispyrimo dėka. 92-aisiais, pasirodžius vakarų žurnalistų publikacijoms apie skylėtą mėsos teoriją, Borisas Jelcinas, jau tuometinis Rusijos prezidentas, prisipažino, kad 79-aisiais jam visgi buvo pranešta, jog įvykius mieste sukėlė kažkokios tai karinės struktūros. Vis dėlto galutinį atsakymą pateikė profesorius Meselsonas. Gavęs Rusijos leidimą, jis su komanda nuvyko į Jekaterinburgo persivadinusį Sverdlovską, susitiko su epidemijos metu dirbusiais medikais, apklausė aukų artimuosius ir atliko nuodugnų epidemijos eigos tyrimą. Esminė dėlionės detalė jam pateikė patologė Faina Abramova, dirbusi 40-ojoje ligoninėje. Ji, tikrąją to žodžio prasme, pavogė lavonų mėsos gabalus, sudėjo juos į stiklainį su formaldehidu ir paslėpė ligoninės anatomijos muziejuje. Tokiu būdu Abramova išsaugojo neginčiamus įrodymus, kad 79-aisiais Sverdlovskio siautė ne kas kitas, o plaučių juodligė. Surinkęs įrodymus, Meselsonas ant Sverdlovskio žemėlapio sudėliojo vietas, kuriuose dirbo juodligės aukos. Gaunama beveik tiesi poros kilometrų pločio linija, prasidedanti nuo biologinių ginklų laboratorijos ir besitęsianti 50 km į pietryčius. Sutikrinus duomenis su informacija apie sporų pabėgimo pradžioje vyravusį vėją, neliko abejonių, kad užkrato šaltinis – bioginklų laboratorija. Kaip savo atradimą apibūdino pats Meselsonas? Actually, užkrėsta mėsa nekeliauja tiesomis linijomis po 50 km į vieną miesto pusę. Toje kilometrinėje linijoje pasitaikė Sverdlovsko keramikos gamykla. Beveik trečdalis aukų buvo būtent iš šitos gamyklos. Ten filtravimo sistema oro iš lauko pumpavo tiesiai į darbuotojų cechus, kad išvedintų jį nuo sunkiųjų dalelių, su kuriomis jiems teko dirbti. Kai buvo išimtas filtras, tai tas brudas visas tiešiai in langus pas keramikus. Taip, taip. Ir problema ta, kad jis nusėdo vidui ant patalpų sienų. Ir, na, visoji patalpoj tiesiog ir gavos, kad žmonės mirdavo ne per vieną pamainą, bet vis pasikeisdami, vis iš naujo gaudami tą užkratą. Tuo tarpu kiti užsikrėtusieji arba dirbo mirtinosios linijos teritorijoje, arba, kas man asmeniškai yra baisiausia, pro ją užkrato plitimo metu paprasčiausiai praėjo. Epizodo pradžioje minėjau, kad Sverdlovsko laboratorijoje per dieną galima pagaminti apie 2 tonas juodligės 836 sporų. Tai palyginimui tyrimai rodo, kad 79-ųjų balandžio antrosios naktį į Sverdlovsko dangų pateko viso labo 1 gramas. Sporų. What? Ir, yep. Ir toks efektas buvo. Taip. Tai holy skaičiuojama, shit. Kad jei vėjas būtų pūtęs priešingą kryptimį, tai yra link miesto, o ne nuo jo, aukų skaičius būtų siekęs bent 100 000 žmonių. Tai sovietams tiesiog pasisekė. Oh, wow. Čia ta prasme, kaip pagalvoju, tu kaip kalbėjai, kad turi būti tam tikra koncentracija teritorijoje ir panašiai, nu tai aš galvoju, nu tai čia, nu ką, nu reik pakankamai, kad susiklostytų, arba kad specialiai būtų, arba kad iš tiesų daug turėtų būti. 1 gramas. Jo, čia yra ta kraupioji dalis. Albekas knygoje pasakoja, kad sovietų sandėliuose buvo 100 tonų ginklams paruoštų juodligės sporų. Nelabai norisi ir galvoti, kaip tas sandėliavimas atrodė nustipus sovietiniam šiukšlynui, bei kaip visa programa atrodo dabar. Faktas tas, kad Sverdlovsk 19 niekur nedingo ir veikia iki šiol. Kremliuje įsigalėjus Putinui, Rusijoje pradėtas kleisti nauja teorija apie 79-ųjų įvykius. Neva tai buvo amerikiečių provokacija siekiant diskredituoti sovietus. Labai, labai netikėta. Of course. Pastaraisiais metais 79-ųjų juodligės nuotykis Maskvai tapo trafaretu kurti sąmokslo teorijoms apie JAV paskleisto koronavirusą ar bioginklų laboratorijas Ukrainoje. Tačiau realybėje 79-aisiais Kremlius eilinį kartą savo piliečius pasmerkė pragariškai mirčiai tik tam, kad diplomatinis falas prieš hebriukus atrodytų kietesnis. Boom. The end. Ačiū, žiauriai, wow. Cool, žiauriai, nu cool ta prasme, kad žiauriai yra įdomi istorija, aš nežinojau, aš žinojau šiek tiek, bet nežinojau, kad tai buvo ant tiek unikalus atvejis, tai
aplaidumu savo įsitikinimu. Jo, tai man pačiam reiks turbūt ieškoti tų knygų, kurias minėjai, nes labai noriu sužinoti daugiau. Jeigu nors kiek norisi sužinoti apie sovietų biologinio ginklo programą, tai Alibeko ta knyga Biohazard yra labai įdomiai parašyta. Ten yra labai daug tokių, žinai, jo nuėjimų į asmeniškumus, pavyzdžiui, pasakojo, tas bičias, kuris parašė raštelį, jo net neišmetė iš darbo, nes už tą įvykį niekas nebuvo atsakingas, nebuvo nubaustas nei vienas žmogus. Wow. Visi turėjo darbus. Jo, bet pasakojo, kad biopreparatė toj programai visi žinojo jį ir tyčiodavos pastovi iš jo. Kiekvienam bendram pokalbiu. Jis tapo bajeriu. Taip, jis tapo bajeriu. Ta prasme yra crazy istorija, crazy su nekompetencija ir man irgi yra tiesiog baisu įsivaizduoti, kas nutiko su visais tais laikytais užkrato resursais, kaip taip pavadinsi. Galbūt kada nors pakalbėsim apie Aralo jūros istoriją. Labai tikiuosi, jo. Ne tik iš ekologinės perspektyvos, bet ir kas ten dabar yra išleista, kai viskas išdžiuvo, kad ten nelabai galima net važiuoti. Alibekas irgi rašė, kad po to, kai neva iš Sverdlovskio iškėlė visą juodligę, ją kėlė, I shit you not, medinėse bačkose, sporas. Ir buvo tokių atvejų, kai jie bačkas iš sandėlio rideno į sunkvežimis. Nu, įsivaizduoti, ne, bačką pavertam šoną rideni į sandėlį. Ir vienas iš tų grūščiukų pasako jam, kad kažkas ten prasidarė, išbėgo mum kažkokios tai dulkės. Ir visi mokslininkai, kurie buvo ten, klausė, tai ką jūs darėt, sakus, užtavėm ir išmetam. čia yra jau atnaujinus saugumo reikalavimus. Eina savo. Jo, tai vėlgi nepamiršim, kad tie šimtai tonų juodligės kažkur šiuo metu yra, jie nedingo niekur, tai... Nu, gal dar ras panaudojimą. Jo, tikėkimas, kad ne, fuck me. Čia. Baisu, bet ačiū vėliau, buvo labai, labai įdomi istorija. Aš biškį esu dabar, jo, reiks skaityti daugiau. Aš iš viso šitos... Šūdų malkos kortų išsitraukiau tris, sugalvojau taro kortas, kurias skirtingų aspektų norėjau prisiminti visą šitą nuostabią istoriją. Ačiū tau vėliau, kad papasakai visų pirma, bet iš gazdinančio aspekto išsitraukiau vaiduoklio Kaspero kortą, nes dydis, mastas ir rezultatas juodligės ir apskritai turbūt bet kokios tokios ligos, kurį gali paskleisti ir šitas įvykis puikiai tai parodo, yra... mažų mažiausiai gazinantis. Vien pagalvoti, net jeigu tai nebūtų įvykę, vien pagalvoti yra gan baugu. O jau kad tai įvyko, tai išmis yra... Aš neįsivaizduoju, sakau, tos psichozės, bent jau tenai būt mirt nuo to, tai vakit, jau geriau. O ne tiesiog būt tenai aplinkui. Nežinau, kas geriau iš tikrųjų. Nežinau. Žinai, čia tokia situacija, kur atrodo, kad jeigu reikėtų rinktis, ar mirt nuo šito, ar gaut atominio ginklą ant savęs, I'll take the bomb. Jo, I'll take the bomb. Antrą išsitraukiau kolios kortą. Čia yra neatsakingumo aspektų į pabrėžti. Kaip taip įmanoma? Jau galvoju, kad tu nesi kompetitingas savo darbe. Čia matai, žinai, mes visada kalbam apie amerikietišką svajonę ar kaip žmogus gali pat save už savo batų raiščių pasikelti ir išsitraukti iš duobės Amerikoje. Ne, tai yra melas. Sovietų sąjungoje yra viskas įmanoma. Ir čia yra puikia iliustracija. Bet toks neatsakingumo lygis, kuris tokias nelaimės padaro, kažkaip atrodo ir čia ne pirmas atvejis visų pirma. Nepamiršim, kad ta juodligė atsirado tik dėl to, kad kažkas į kanalizaciją netyčia paleido kitą juodligę. Taip. Ir dėl to suformavo mirtingą, nu, žinai. Aš tą žiūrėkę kaip Pickle Rick biškiai įsivaizdavau. Jo, tai visiškai. Ir trečia buvo krištolo korta, mano ištraukta, tai yra trapumo aspektui pažymėti. Mes varžomės prieš evoliuciją, prieš natūralią atranką, tikrai, ir prieš fucking mikrobus. Tai čia yra labai keliais frontais kova, kurią Sovietų sąjunga žiauriai pralaiminėjo, bet dėl vėjo krypties jiems pasisekė dar bent jau kažkiek su bronziniu medaliu iš tos šūdų dobės išlipti. Yep. Bet man tada kyla visa šita kortas sukišus atgal į malką, kyla klausimas, ar įmanoma pasimokyti iš klaidų jų nepadarius? Ar reikėjo šito, kad ir ar buvo pasimokyta? Būtent, man labai įdomu, nu, aš labai, vėlgi, Alibekas pasakojo, kad lyg ir pasimokė, atsirado geresni filtrai, kurie vieną išėmus ten nesproks ir panašiai, bet lygiai taip pat pasakojo, kad bačkom sporas transportuoja. Tai, būtent, ir kiek... bet ir vėl, ta prasme, ar čia yra pačiuose priemonėse naudojamuose problema, ar yra žmogiškajame faktoriuje, nes toks vaizdas čia,
Iš to, ką tu nupasakojai apie filtravimo sistema iš principo nebuvo kažkokia bloga. Ne, ne. Visiškai. Tai buvo grinai žmogiškojo aplaidumo faktorius. Ir, ir tas aplaidumo faktorius, nu, aš nežinau, aš asmeniškai gal per daug ciniškas esu, bet kad ir kokią tu gerą sistemą sudėliosi, atsiras ir dvi kažkam kažką sufeilinti. Jo, jo, jo. Ir nu, tu neišvengsi šito dalyko galiausiai. That's what we do. We fail. Ei, žmogiškai ir visa kita, bet trapumas mane nustebino tuo, kad reikia labai nedaug, kad labai blogai padarytum. Bet čia galioja turbūt ne tik šitam, šitai jo. Situacijai. Tiesiog ir... mastas dalykų, su kuriais mes kaip žmonės žaidžiam, yra baisus, ane? Nes ta prasme, tu gali užleisti, išnaikinti net raštelį palikęs netyčia nužudyti 100,000 žmonių. What the fuck? Ir dar, taip, aš... Tokia, aš gal savo daugiau klausimų išsikėliau apie Sovietų sąjungą ir apskritai apie biologinius ginklus ir apie tokias ligas, tai tikrai daugiau paskaitysiu, bet dar man labai įdomu, o ar pavyko ir kažin kiek kartų pavyko KGB nuslėpti, pavyzdžiui, tokius kažkokius jo, dalykus. Jo, kiek yra tokio atveju, kur mes net nežinom. Kur viskas normaliai išėjo jiem padaryti, viskas sudegino, niekam nieko nepasakė. Čia iš Vuhano viskas atsirado, žinai, iš laboratorijos, ten kažkas iš... Šikšnos, nežinau, kad... how that happened. Bet, ei, ačiū už istoriją, nes man daugiau, man gerų klausimų kilo. Baugu ir įdomu. Jo. Šašai. Sponsor. Sponsored by. Bet, ne, labai maloniai pakrapštėjai man tą žingeidumo šašą. Apskritai, man šitos istorijos iš Tarybų sąjungos yra atskira kategorija katastrofų tokių, nes jos visos rodos turi bendrą bruožą. Iš pradžių jie neigia moralę, užsieima tokių šūdų, kuriuom iš vis nereikėtų užsijimti. Tada jie neigia procedūras ir įvyksta tragedija. Tada jie neigia realybę. Niekas čia nevyksta. Čia aš vis net ne čia nuo plaučių uždegimo žmonės mirė. Ir šiaip tai mesa. O tada tas melas pradeda vadovaut priemonėm, kuriuom yra gesinama krizė. Šita prasme čia visai neizoliuotas atvejis, kad čia yra tiesiog toj sistema kita nesugebėjo virškyti tokių anomalijų. Šūdmalystės. Skęsta savo melę iš tikrųjų. Keista, kad valstybė tokia iš vis funkcionuoja, dar sugeba. Tai tikriausiai šį kartą iš mūsų būtų tiek. Nepamirškit kitą savaitę, kad ketvirtadienį jums į Contribui kelsime minėtą idėjų kompostą, kur šiek tiek dar panagrinėsim šitą traškę. Traškę ir sultingą. Traškę ir sultingą temą kupina visokių padažų. Tikimės šiltai ją priimsit. Prisijungit prie Contribui ten žiauriai iš tikrųjų. Maloni atmosfera. Maloni atmosfera, jo. Trašku, kvepia ir kontento labai daug yra, tai žinot. Ateikit, ką aš neka Lenkija su lotiniškais rašmenim, lenkiška ši hashtagas. Jo, ir Instagramą pas mūsų žiūrėkit, ten vat, gausit visokių, gaunat visokių nuotraukų karts nuo kartą. Ir tie, ką žinau, nelaižykit šašų. Nelaižykit šašų, taip. Jau ką, stebėkit, iš kur vėjus. Jo. Nu, jeigu labai reikia lažyti šašus, tai nežinau, darykit, ką jum reikia daryti, bet... Ir už daug. Bet jeigu jis juodas, tai turbūt reikėtų eit kažką. Jeigu iš šašo eina garstyčias, ne. Tiesiog ne. Nu, eikit pas gydytoje, tam reikia priežiūros, tai nėra padažas, žmonės. Prieš pietus išeina mūsų epizodai, ne? Jo, jeigu klausot per pietus, tai ačiū jums. Dabar maždaug pietų metas. Tai ačiū. Skanių pietų. Skanių pietų ir... Iki. Ačiū. Iki. Ei, pala. Dar tikrai ne viskas. Dar turim vieną reikalą. Aš kaip ir visada sėdžiu virtuviai. Tikriausiai galima išgirsti šaidą. Bet ne šiaip sau. O tam, kad proto pemzos vardu pasakyčiau nuoširdžiausią ačiū dešimtiniams mūsų rėmėjams. Traškių padėkų virtinę siunčiame. Vytautui, Albinui, Agnutei, Simonui, Gretai, Rugiliai, Doviliai, Simui, Jovitai, Gabijai, Karoliui, Aušrai, Migliai, Jurgitai, Benediktui, Agnietei, Daliai, Gretai, Ugniai, Adolfui, Sandrai, Medeinai, Austėjai, Mariui, Gabrieliai, Nerijui, Aistei, Linai, Giedriui, Eimantui, Jūratei, Jolitai, Gerdai, Viktorijai, Ernestai, Monikai, Gintarei, Gabrieliai,
Kestučiui, Aleksandrui, Mindaugui, Eugenijui, Juliui, Astai, Semui, Mindaugui, Dan, Rimantui, Vaidui, Mildeliai, Doviliai, Mindaugui, Linai, Brigitai, Astai, Arnoldui, Marijai, Anastasijai, tavo tėvui, Arvidui, Mindaugui, Gretai, Sauliui, Donatui, Edvinui, Justinai, Akviliai, Ufonautui, Indrei, Rasai, Gretai, Greitai, Rokui, Vygai, Gregui, Kerniui, Rūtai, Tomai, Vitalijai, Evelinai, Gabrieliui, Rolandui, Tadui, Indrei, Gerdai, Justinui, Domantui, Aurimui, Artūrei, Jovitai, Simui, Dainiui, Eirimiai, Mildai, Todžiui, Betonburniai vagonetei, Ainui, Mikui, Artūrui, Sauliui, Evelinai, Mantvidui, Kūgimūgiui, Laurai, Gediminui, Simui, Gabrieliai, Egliai, Justinui, Godai, Kunigundai, Evelinai, Auritai, Šarūnui, Linai, Migliai, Justinai, Stepan, Justinai, Dariui, Dominikui, Arminui, Ingridai, Domui, Rokui, Juratei, Mariui, Gabrieliai, Augustinui, Martinui, Žygimantui, Jonui, Marijui, Justei, Edvardui, Džiugui, Editai, Arūnui, Kamiliai, Benui, Kotrynai, Rasai, Dominikui, Astai, Tadui, Dariui, Tomui, Gretai, Remigijui, Ingridai, Rimai, Andriui, Simui, Žygimantui, Dariui, Gretai, Andriui, Vaidai, Mildai, Audriui, Ingridai, Barškalui, Gretai, Giedriui, Rūtai, Agnei, Plento Vaikiui, Jorindai, Rasai, Povilui, Mariui, Edvinui, Tomui, Egliai, Julijai, Tomui, Robertui, Mantui, Šarūnei, Indrei, Vytautui, Mantui, Dariui, Dėdei Tomui, Alvitai, Mariui, Dovidui, Emantui, Viliui, Skirmantei, Monikai, Kristinai, Gretai, Rasai, Aidai, Skanartai, Egliai, Ritai, Marijui, Linai, Gintai, Deividui, Pauliui, Mantui, Lukui, Inesai, Gaudentui, Mykolui, Dariui, Raimondui, Povilui, Jevai, Inai, Tadui, Aiščiui, Gailiai, Monikai, Mirandai, Jevai, Rūtai, Urtei, Dievui Agurkui, Video Punk, Liudui, Richardui, Rūtai, Zabirkai, Jacksonui, Kristinai, Rasai, Raimondui, Karolinai, Povilui, Solveigai, Egliai, Karolinai, Audriui, Lauritai, Tomui, Gintarei, Linai, Aurimui, Rūtai, Irmantui, Giedriui, Lukui, Martynui, Elijui, Martynui ir Simonui. Ačiū Jums, be Jūsų mes nei iš vietos. Iki kitų kartų!